Nu, aišku, planai buvo, šiaip manau, kad gynybų gerai sustovėtų, prasme, nepasiduot, kur patiems pasitikrinti prieš stipresnius varžovus, kur galim patys geriau sudirbti, gynybų įsispausti, kad geriau. Aišku, presingą kokį irgi pasižiūrėti, nes vis tiek Žalgiris viena, ne, nu, stipriausia komanda, gal sakyti, tai įdomu, aišku, vis laik pasiloštų tokiais stipriais varžovais. O tai šiuose varžybose galėjot tik greitą kontrataką daryti? Nu, manau, vis tiek daugmaž daugiau kontroliavo Žalgiris kamuolį, tai vis tiek, aišku, reikėjo, gal neišlaikėm to kamuolį tiek ilgai, kiek norėjom, kad patys palaikyti kažkur, aišku, gal net per greitai lipom tiesiog į priekį, būtumėm gal ramiau sulošę ir nebūtų tokių atakų, kur daug kur, aišku, atskirtimų vėl pasidarom. Ir, nu, bet taip.